Nu, kaip mes čia kažkaip tai gaminom sveikuolišką braunę ir aleksiūnę kažkaip padedam. Mm, kaip sakai, varankytės kokios. Va. Gal neplaukia tai. Labas, kamera. O Aleksa žavisi. Taip, šiniukas didelis. Gražu. Pilnas miestas žmonių. Smunkozy, pizzerija, valgom, prosciutto, labai viskas va, išgriūsto iš kėdės, vaikučius. Čia jau išdarota, o čia va pažįstami žmonės, va kažkokie tai gražus, grampi. Močiute? Močiute. Močiute? Pasakysi močiute? Utete. Utete. Močiute. Utete. Utete. Sakyk močiute tu man. Sakyk tėtis. Sakyk tėtis. Tėtis. Šaunuolė. Sakyk sesė. Tėtė. Taip, sakyk močiute. Očiute. Očiute. Sakyk mama. Mama. Taip, sakyk katinas. Mama. Mau. Valgom. Valgom. Taip, Aleksa. Įdomu, du. Blamba, neatsisuka. Martinuks. Šimto metų nematys. Žiūrėks, tai visas teins. Čia su kuo? Va, Maška. Šimto metų nematyta. Kuzels. Jeva. Kažkur čia. Va. Ну,
Ai, tiesiog taip ir bus. Ne, tai geriau tada tik uodegą. Lenkai! Ei! Paketai peravas už tai! Ir iš visų galvų ir pamojai paprastai. Tarsi tu kartu paketai peravas už tai. Šitų trijų spalvų, kurios taip tinka prie veido. Paketai peravas už tai! Ir iš visų galvų ir pamojai paprastai. Tarsi tu kartu paketai peravas už tai. Šitų trijų spalvų, kurios taip tinka prie veido. Aš esu vėliava. Eik į stabdakus geriau, negražinu. Aš esu vėliava. Raudona, žalia ir raudona. Trys spalvos. Vida, vida gaudyt. Aš esu vėliava. Raudona, žalia ir raudona. Aš esu vėliava. Raudona, žalia ir raudona. Aš esu vėliava. Raudona, žalia ir raudona. Trys spalvos mano širdyje. O, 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 o. Kas ten, Aleksa? Netgi du. Šuniukai? Šuniukai? Šoki? Dokai, ryžių biškį. Ta nori šitą. Nu. Pilna burna. Apetitas atsirado. Vakar nupirkau vagyčių, pati vieną beveik ir suvalgė viską. Šiandien ir vakar. Tai? Pusryčius bandom valgyti. Nu, am. Moki pati? Ta. Vagytė nori dar. Nešalta, le? Ledams. Likta. Nu, kas čia vyksta? Dar? Gavai ledų?